Tai tęsime šitos paskaitos antrą dalį ir kaip matote, vėlgi sunkus amžius 39-400 metai. Ir tas periodas, kurį vat, ir šitos parodos kataloge įvardinta kaip taikus Vilniaus nulenkinimas, tad būtent šitas laikotarpis. Tai dabar truputėlį apie tai praplečiant tą kontekstą. Tai viskas prasideda nuo mums labai gerai žinomos datos, tai yra 39 metai rugpjūčio 23 diena, tai yra Ribbentropo ir Molotovos paktas, Maskvoj, naktį pasirašyti slaptieji protokolai, bet mes turbūt juos tos protokolus, nu vat kaip mums ta istorija pateikiama, mums dažniausiai jinai pateikiama iš lietuviško konteksto, tai mums visą laiką vat yra kažkaip svarbu tas yra, nu kad tiesiog sovietai su vokiečiai susitarė, pasidalyta tas įtakos zonas, nu ir tokiu būdu apspręsta tai, kad mes po to jau iš esmės reikia tik tai laukti, kada prarasime nepriklausomybę. Bet iš principo tas žaidimas didysis, tai buvo dėl Lenkijos. Ir ką vat darė iš tikrųjų vokiečiai ir sovietai, tai jie dalino šitą didelę valstybę. Tiesiog dalino šitą valstybę per pusę. Ir kai pirmą kartą jie pasidalino tą valstybę per pusę, tai taip gavosi, kad Lietuva ir vat, vėlgi man kaip ne istorikui, o muzikos mokytojui truputėlį galbūt keista, bet istorikam galbūt net nekeista, nes Lietuva su Vilniumi ir Vilniaus kraštu atitenka vokiečių įtakos zonai. Va, ir iš pradžių jinai, reiškia, Rusijos zonai, reiškia, netiteko. Ir dar labai įdomus momentas, kad kai jau, aišku, ten viskas buvo sutarta, ir kai prasidėjo pirmas pasaulinis karas, tai yra kai vokiečiai puolė Lenkiją 39 metų rugsėjo 1 dieną, tai jie pasiūlė Lietuvai tuo pačiu metu, reiškia, rugsėjo 1 dieną, pulti Vilnių ir atsiimti Vilniaus kraštą. Ir Lietuva pasirinko neutralumo poziciją. Dabar vėlgi, nesu istorikas, ten turbūt labai sudėtingi dalykai. Turbūt, galbūt Lietuva kažkaip mane išmanevruot šitame sudėtingame, reiškia, tų dviejų tų galybių, reiškia, žaidime. Mėgino kažkaip tai per neutralumą, reiškia, išmanevruoti. Be žodžiu, Lietuva iš tikrųjų atsisako. O jeigu jinai būtų neatsisakos, šia, aišku, būtų labai įdomi situacija, nes atsidurtų vokiečių pusėj, vokiečiai buvo pralaimėtojai antro pasaulinio karo, kaip čia kas susidėliotų labai labai sudėtinga, nu, bet apie tai turbūt reiškia kalbėti nereikia, bet vat, faktas buvo labai įdomus, kuri kažkaip tai vat, retai, nu, bent jau aš kažkaip retai girdžiu, kad jis būtų paminimas, kad vat, vokiečiai siūlė iš tikrųjų lietuviam pulti Vilnių ir atsiimti. Reiškia, dabar kam vokiečiam to reikėjo? Nes manus, kad jie buvo pakankamai stiprus, ar čia reikėjo tą Lenkiją iš abiejų pusių pulti, neįsivaizduoju, kam to vokiečiam reikėjo, bet toks faktas aiškiai buvo. Dabar kalbant apie tos veiksmus, tai rugsėjo 17 dieną pradeda pulti, reiškia, Lenkiją jau iš rytų, reiškia, Rusiją. Ir liktai sovietai į Vilnių, į Vilniaus kraštą kaip ir neturėjo lysti, nes Vilniaus kraštas priklausė kaip ir vokiečių zonai. Bet va čia toksai, turbūt vėlgi, susitarėm vienaip, darom kitaip ir kiekvieną kartą reikia išlaviruoti, nes tuo pretekstu, kad Lenkai pradeda bėgti į Vilniaus kraštą, į Vilnių, reiškia sovietai, 18-19 dieną užima ir Vilnių, ir Vilniaus kraštą. Po to įvyksta, reiškia, ir kada, ir po to įvyksta su vokiečiais įtakos zonų perskirstimas, ir jau kada perskirstomos tos zonos, tai va čia va, kaip tik matome, reiškia, va, tas pirmas va, šitas va, žemėlapiukas atrodo, kada dar čia va, yra rugpjūčio 23 diena, kada va, Lietuva ir va, tas va, Vilniaus kraštas dar atitenka, reiškia, vokiečių tai zonai, o čia jau matome tą va, variantą po rugsėjo 29 dienos, kada jau viskas, jau Lietuva atitenka būtent sovietų įtako zonai. Nu, po to prasideda tie visi žaidimai. Ir ką padaro, aišku, sovietai iš pradžių galvoja, kad reiškia šitą Vilniaus kraštą reikia prijungti prie Baltarusijos. Ir tas vadinamas Litbelas, Litva, Belarus, čia tokia vat, buvo tokia idėja, reiškia. Va, bet po to reiškia, pasikeičia jų turbūt kažkokios strategijos ir jie paprasčiausiai pasiūlo Vilnių Lietuvai, Vilniaus kraštą Lietuvai, reiškia. Nu ir tada prasideda jau tie žaidimai su šito ultimatumu, kuris yra spalio 10 dieną, Lietuva ir SSRS
Kaune, Maskvoje pasirašo va, tą savitarpio pagalbos sutartį ir mainais gauna tą vat Vilnių, bet turi įsileisti Raudonąją armiją. Nu ir va čia, reiškia, aš va čia, ką čia pamėginau reiškia paryškinti, kad iš principo aukščiausio rango politikam, diplomatam buvo viskas aišku. Tiesa, sovietai norėjo iš pradžių, kad būtų įsileista 50 tūkstančių karių, o tai reiškia, kad jie turėjo dislokuoti, nu, tokiose Lietuvoje, reiškia, tokiose pagrindinėse taškuose, kad galima būtų tą visą situaciją valdyti. Dabar negaliu pasakyti tiksliai, kur vat, prie Vilniaus buvo šita, reiškia, garnizonas Vilniaus, bet man tos kažkur tai prie Naujosios Vilniaus buvo tas garnizonas, bet gal aš ir klystu. Tai va, bet liktai, nu, ta prasme, Stalinas, reiškia, padaro tokį geranorišką gestą ir iki 20 tūkstančių. Nu, šia, aišku, buvo visiškai žaidimai, ten, kaip prašo istorikai, tos pačios derybos buvo žiauriai sunkios, labai agresyvios. Ta prasme, nu, sovietai, taip žargonu šnekant, tai necisatskino, reiškia, jie, nu, viskas buvo sutarta. Su Vokietija sutarta, su viskas čia yra sutarta, ten toliau vyksta tik tokie, nu, tokie pažaidimai. Dabar, kur galbūt čia yra problema, kad nors elitui, iš principo aišku, kad čia yra labai blogai, kad čia vyksta tokia šachmatų partija, iš principo lietuviams ir Lietuvai transliuojama visiškai kita idėja. Ta prasme, vat, tam pato pamatysime kitą skaidrę, kaip atrodė Kaunas prie karo muziejaus. Ir tas kamelis bus pilna masė žmonių, ten minė žmonių, su vėliavom, reiškia, visi laimingi. Galų gale Vilnius ir Vilniaus kraštas atitenka. Smetona sako padėko žodžius SSRS. Dabar kodėl taip yra? Vėlgi, situacija labai labai sudėtinga. Smetonai jau buvo 38 metais, jis gauna, vat, ką mes jau kalbėjome, kovo mėnesį ultimatumai nuo Lenkijos. Rudenį ultimatumą paskelbs Vokietija. 39 metais pradžioj Vokietija atsiima, bet jau Vokietija yra Hitlerio Vokietija, jo, atsiima Klaipėdą, nu, žiūrėjau, pralaimėjimas ant pralaimėjimo, visiškai reiškia. Aišku, kad Smetonos autoritetas Lietuvoje, jisai smunka, tai vėlgi, nežinau kodėl, ar tapsme, ar iš tikrųjų nebuvo kito žingsnio, ar čia tik tai dar mėginama kažkaip tai, nu, vat, šito faktu truputėlį kažkaip tai pažaisti, bet kuriuo atveju didžioji visuomenės dalis nesupranta turbūt viso šito žaidimo, nors elitas iš tikrųjų supranta. Ir va čia, vat, kaip tik vat, cituoju Mykolą Šleževičių, kuris vat, ten, nu, aš visą laiką čia pasirenku kažkokį tai skaitau kažką, tai reiškia kažkokias tai ištraukėlės, reiškia, įsimetu. Tai vat, Šleževičius, kaip sako, blaivino optimistus, kurie galvoja, kad galbūt čia kažkaip čia pavyks, ta reiškia, su sovietai čia kažką tai sutarti, nes, nu, nes Lietuva, kaip sakiau, reiškia, visą laiką jinai buvo tokia į sovietus orientuota, nes nebuvo daugiau į ką atsiremti. Tai vat pacitavau reiškia Šleževičių, kuris rašo, pona, ar jūs manote, kad aš esu proto netekęs? Ką jūs čia man kalbate? Kokia gali būti kalba apie Lietuvos nepriklausomybę, kada galingas ir agresyvus kaimynas įvedė į mūsų žemę 25 tūkstančių savo kariuomenės? Nebėra nepriklausomos Lietuvos. Taškas. Tai daug kas žinojo, bet šitie žmonės nežinojo. Šitie žmonės nežinojo, jie buvo laimingi, SSRS buvo gerai. Vat, nu, toks žaidimas. Nu, tai, vat, ką ir sakiau, kad vis tik ta Lietuva tarpų, kurioje jinai buvo elito valdoma Lietuva. Taip, žiniasklaida buvo kontroliuojama, buvo cenzūra, reiškia, ir tokioj situacijoje, reiškia, labai svarbu būtent, kad kaip pasielgs elitas. Nu, ir mes žinome iš istorijos, kad elitas iš tikrųjų nuėjo tokiu labai labai stipriai kompromisiniu keliu. Nu, šitaip švelniai tariant. Tai va, tai žodžiu, spalio 11 diena, sudartis pasirašyta 10 dieną, 11 dieną galingas mitingas, švenčia, studentai laimingi su vėliavomis, va ten Smetono balkone sėdi, reiškia, ir dėkoja, nesėdi, stovi, ir dėkoja, reiškia, dėkoja SSRS. Nu, tai čia aš jau kaip ir sakiau, daug kartų kartau šitą mintį, kad tiesiog ypatingai Hitlerio atėjus į valdžią, tiesiog Lietuva tiesiog dreifavo į SSRS pusę. Dabar, ką toliau kalbėsiu apie tą tarpukario, ne tarpukario, apie va šitą 39 metų, 40 metų iki tos sovietų jau invazijos birželio 15 dieną, tai aš labai daug kur cituosiu va tą Juzefą Mackevičių.
Ir ten po to, ten viena skaidrė bus, kur, aiškiai, nu šitą atsišvečiau viršelį tos knygos, tiesa, akių nebado, atrodo, taip atrodo vadinasi knyga. Tai vat, Mackievičius aiškiai rašo, kad Lietuvos Respublika ir jos atstovai per derybas su Sovietų Sąjunga Maskvoje stengiasi išsisukti nuo siūlomo Vilniaus perdavimo. Tačiau jokios konkrečios detalės viešumos nepasiekdavo. Sovietai tvirtai laikė meškerę, kurios kabliuką būtent Vilniaus pavidalu jau daug metų buvo prarijusi lietuvių viešoji nuomonė. Ir čia to jau nieko negalėjo pakeisti. Jau viskas. Visa šalis važiuoja į tą pusę. Dabar kažką tai pakeisti, kaip tu paaiškinsi? Nu, labai sudėtinga situacija. Lietuvos vyriausybės užduotis buvo sunki. Ji žvalgėsi į Berliną, bet veltui. Apie Angliją net nebuvo kalbos. Tuo metu jos įtaka šioje rytų Europos dalyje beveik lygi nuliui. Nu, vat ir viskas. Ir partija žaistų kaip nori. Dabar vėlgi pagal tą susitarimą savitarpio pagalbos. Tai Vilnių turėjome gauti spalio 10 dieną, bet kažkodėl tai 17 dienų negauname. Negauname dėl to, kad, nu, čia turbūt aš jau išsirašiau, tai turbūt gražiau nepasakysiu, tai paprasčiausiai paskaitysiu, kad Vilnius virš 2 savaičių buvo plešiamas paprasčiausiai. Tai ten, nu, Raudonoji armija ten griebė viską, ką tai galėjo griebti, reiškia, ešalonus ir vežė, reiškia, į rytus. Tai tiesiog paskaitysiu, ką aš čia savo pasirašiau, reiškia, kad kareiviai vagonus krovė anglių atsargas, fabrikų, įmonių, spaustuvių, geležinkelio ir radijos stočių įrangą, prietaisus, iš ligoninių ir klinikų medicinos aparatūrą, įrankius, į sąstatus buvo kronomi automobiliai, kartais nesulūžę, palūžę, ten buvo, reiškia, pienynai, radio imtuvai, mokyklo inventorius, baldai, parketas, kur geresnis buvo lupo parketą, prabangesnės durų rankinas išsukinėjo, ten kavinėse, restoranuose nebeliko padoresnių, reiškia, įrankių. Žmonės matė, kaip įstoti sunkvežimiais gabeno net karstus. Nu, ta prasme, valia viską absoliučiai. Ir tai buvo nebe pirmas kartas, nes labai panašiai elgėsi, vat prieš tai, kada Lenkai 20-aisiais metais aneksavo, reiškia, Vilnių, tai jisai ten nuo dabar vėl mėginu prisiminti, nuo 20 metų Liepos 15 dienos turėjo priklausyti irgi, reiškia, lietuviam, bet sovietai atidavė tik tai rūpjūčio 26-ą. Ir elgėsi labai labai panašiai. Na tai va, tai žodžiu, laukiam, švenčiam, atšventėm 11, reiškia, spalio, ir laukiam, kol sovietai čia tvarkosi, reiškia, nes, nu, jie yra šeimininkai. Nu, ir galų gali leidžia 27 dieną pradėti žygį, reiškia, į tą Vilnių. Tai va, tas žygis trunka 3 dienas. Aišku, pirmiausia, reikia dar iki to Vilniaus su kariuomenė nužygiuoti. Tai toks pagrindinis epicentras, toks jau, kur čia daugiausiai buvo žiniasklaidos reklamuojamas, tai buvo būtent prie Širvintų. Ir matote, viskas tai buvo pakankamai, kadangi buvo transliuojama per radiją, žiniasklaidos, tai buvo viskas labai teatrališkai padaryta. Reiškia, perpjautas buomas pasienio, buvo, reiškia, iškasti tos demarkacijos stulpai, visą tai, reiškia, padarytas laužas, sudeginta, nu ir kaip sakė, reiškia, visiems laikams sudeginam, nu ir dabar čia forever, reiškia, jau ta Lietuva turės tą Vilniaus kraštą ir taip toliau. Nu viskas buvo daroma tokia pompa. Nu ir va tas pats, reiškia, generolas Vincas Vitkauskas, kuris 400 metais, kada bus ta pirmoji sovietinė okupacija, kuris kaip tik ir supasuos, ir neišdrys pasakyti, kad sovietam, reiškia, reikėtų pasipriešinti. Tai jisai va dabar drąsiai sukomanduoja marš į Vilnių ir iš Kauno pasigirsta laisvės varpo dūžis, o tas laisvės varpas tai yra prie karo muziejaus toje varpinėje. Nu, žodžiu, labai gražiai viskas surežisuota, tautai atrodo labai gražu, reiškia. Ir vat, kai šitą kalbu, nes, nu, vat, kai sako, reiškia, istorija yra ta, kad iš jos reikėtų, nu, kas yra ta istorija, tai vat iš istorijos reikėtų pasimokyti, tai vat, nežinau, dabar tai vat šitą tą pasakau ir galvoju, reiškia, vat, ar gerai, kai, nu, tautai ne viskas sakoma, arba kai tauta yra neparuošta priimti sudėtingas tiesas, sudėtingus reiškinius, tada ta tauta kažkaip apeidinėja ir turbūt ateina kažkokie tai istorijos momentai, kada, nu, po to tenka sumokėti. Nu tai va, tai žodžiu,
tauta šitoje vietoje tikrai nesuprato, kas čia darosi. Dabar jau spalio 28 dieną, nes reikėjo dar iki Vilniaus atžygiuoti, 28 dieną jau Lietuvos kariuomenė 3 valandas žygiavo, važiavo su motociklai, su dviračiais, pestute, su va tokiais va, lengvaisiais tankais, kurios buvo įsigiję, reiškia, iš anglų, ir ten, nežinau, ten už 16 tų tankų, ten sumokėjo 1,5 milijono litų. Nu, ta prasme, tos kariuomenės buvo ir aviacijos. Nu, ta prasme, kai mes kalbame apie 40-osius metus, tai vėlgi kažkoks pasipriešinimas tikrai galėjo būti ir galbūt jis net galėjo būti visiškai rimtas, bet kadangi vat, nu, su ta, reiškia, su tauta buvo elgiamasi taip, kaip buvo elgiamasi, tai vat, trūko, kad elitas iš tikrųjų kažkaip būtų tą tautą nukreipęs. O tauta buvo pripratusi po tų ilgų metų diktatūros klausyti, ką pasakys. Ir nieks nieko nepasakė. Nu ir pražepsojo tą momentą. Va, tai žodžiu, 3 valandas judėjome Vilniaus gatvėmis, susirinkome Mickevičiaus prospekte, tai dabartiniam Gedimino prospekte. Buvo daug kalbų, buvo viskas transliuojama per radiją, kaip matote, reiškia, kalba visi į mikrofoną. Nu ir po to, kai tautinė giesmė buvo sugėdota, tai vėlgi labai gražiai surežisuota viskas, vienu metu suskambo visos Lietuvos bažnyčių varpai. Nu toks. Padarytas, reiškia. Visa Lietuva švenčia. Nors elitas supranta, kad oi kaip blogai, bet Lietuva švenčia. Nu, gal elitas tikisi, kad kažkas galbūt išgelbės, kad kažkoks įvyks stebuklas. Trečia diena, 29 diena, tai po 19 metų pirmą kartą, reiškia, Aušros vartų, reiškia, toj koplyčioj, reiškia, lietuviškos pamaldos ir po pamaldų minę traukia prie katedros aikštės, nu ir visi žiūri, kaip Gedimino kalno bokšte, vat 14-15 iškeliama trispalvė. Po to, kai trispalvė iškeliama, prasideda karinis paradas. Ir karinis paradas, vėlgi, kaip Lenkai reagavo, sakykime, Lenkai, žydai, vat, kur Vilniuje yra nu, didžioji dauguma, tai reagavo pakankamai pozityviai, nes jau buvo prisižiūrėję, ką sovietai, ką raudonoji armija gali padaryti per porą savaičių. Bet kad būtų didelis entuziazmas, to entuziazmo nebuvo. Nes santykiai jau per tą tarpukarį buvo labai labai stipriai komplikuoti. Nu, sakykime, toksai požiūris buvo toksai ganėtinai rezervuotas. Bet vėlgi, labiau turbūt pozityvus negu negatyvus, nes turbūt mąstė taip, kad nu, geriau turbūt jau lietuviai negu va, tie, kurie reiškia viską plešia. Labai gražus gestas iš lietuvių pusės buvo, kad va, po šito karinio parado buvo nužygiuota iki Rasų kapinių ir prie Basanavičiaus ir prie Lietuvos nepriklausomybės žuvusių karų reiškia kovotojų buvo pastatyta garbės sargyba, gėlės ir garbės sargyba buvo pastatyta prie Pilsuskio, to memorialo, ten apačioj, kur ta tokia, tas blokas didelis. Ir aišku, Lenkus tas labai pozityviai nuteikė. Bet kaip rašo tas pats Jozefas Mackevičius, kad sako, kas jau buvo visiškai nesuvokiama, kad vėlgi iš Kauno atkeliavę studentai tą patį vakarą, reiškia, tą pačią dieną, reiškia, prie SSRS reiškia, vyriausybės surengė padėkos mitingą. Nu, ta prasme, visiškai nesorientuodami, reiškia, kas čia vyksta. Dabar, ar visi Lenkai taip buvo pozityviai nusiteikę? Nu, miestas didelis. Mieste yra virš 200 tūkstančių gyventojų. Nes kai prasidėjo antras pasaulinis karas, tai daug pakankamai žmonių plūstelio į tą Vilniaus kraštą ir į tą Vilnių. Tai aišku, kad ne. Vilnius nėra kažkoks tai vienalytis, reiškia, organizmas, daug čia visokiausių, reiškia, žmonių yra su įvairiausiom pažiūrom. Ir vat, dabar jau ką aš kalbėsiu, tai iš principo vat, tas vat, laikotarpis nuo vat, spalio pabaigos iki 400 metų birželio 15 dienos, kada jau reiškia, bus pirmoji ta sovietinė okupacija, tai buvo tokios trys tokios bangos Vilniuje, kada situacija tarp Vilnių ir Lenkų, reiškia, nu, taip stipriai komplikavosi. Tai pati pirmoji ta banga buvo pačioj pradžioj, kada iš tikrųjų toks turbūt buvo pasitikrinimas, reiškia, nu, vat, kas čia, ką tie lietuviai, kaip jie čia dabar elgsis. Tai vat tiesiog įsirašiau, kad vat, tos, reiškia, gėlės padėjo prie Basanavičiaus kapo,
reiškia, prie tų karių kapo, o jau vakare, 29 dieną, 800, reiškia, Lenkų jaunuolių, jauni žmonės, Pilies gatvėje, jau mėgino surengti protesto akciją. Dar 300 jaunuolių čia prie policijos pirmosios nuovados, kurioje vietoje jinai buvo, nežinau, tiesiog, nu, skaičiau faktą, suradau. Naktį iš 29-30 dieną, kadangi Lietuviai statė radio stotį, nes reikėjo, nu, kad komunikacija būtų tarp Kauno Lietuvos ir tarp Vilnius Lietuvos, buvo apšaudyta, ta reiškia ryšių kuopa. Ir lapkričio pirmą dieną žūsta pirmasis lietuvių policininkas ir ten net per susistumdymus kažkas ten paleidžia savadarbio granatą. Nu, jau prasėdų tokie konfliktukai. Pakankamai rimti. Dabar, vėlgi, ar lietuviai, kaip sakyti, reiškia, galvoja, kad čia taip paprasta tam bus, reiškia, Vilniuje? Aišku, kad ne. Ir už tai, reiškia, Vilniaus karo komendantų buvo paskirtas toksai, nu, pakankamai tokių griežtų, kaip aš čia parašiau, sprendimų, ryštingų sprendimų šalininkas, tai yra pulkininkas Pranas Kaunas. Jisai turėjo patirties, jau dirbo ir Klaipėdoje. Ir kadangi ten su vokiečiais irgi nebuvo viskas paprasta, tai tiesiog, nu, lietuviai žinojo, kad čia vyras yra kietas ir kuris iš tikrųjų šitame karštame taške, jis bus čia tinkamas. Toliau, kaip matote, čia pajuodinau tą medžiagą, kad iš tikrųjų buvo išrinkti policininkai labiausiai pasirengę, labiausiai profesionalus, važiavo ryškiai į Vilnių. Jų skaičius buvo nemažas, kaip matote, 909 žmonės iš viešosios policijos ir taip toliau, čia 200 rezervo pareigūnų. Kai prasidėjo visi šitie reikalai, aišku, lietuviai pareikalavo gražinti ginklus. Tai vat per 48 valandas Lenkai turėjo gražinti šaunamosius ginklus, amuniciją. Po to paaiškėjo, kad aišku, šito reikalavimo ten toli gražu ne visi vykdė. Reiškia, nu, nes ten tų visų nesusipratimų ir dar tų, kaip sakiau, bangų, susidūrimų bus daugiau. Dabar kur problema dar buvo šito pirmo, reiškia, to pakilimo? Kad sovietai, kai traukėsi, tai jie išsivežė ir, nu, didžią dalį maisto atsargų. Turbūt kažką tai išsivežė į savo tą garnizoną prie Vilniaus. Ir kadangi vėlgi situacija buvo tokia sudėtinga, čia 2 savaitės, 17 dienų čia iš kita raudonoji armija, čia tam Vilniui, reiškia, šeimininkauja. Tai realiai, kai lietuviai įžengė, duonos kaina pakyla 2-3 kartus. Ir dar baisiausia tai, kad tos duonos nelabai yra. Tai aišku, vėl toksai kyla maištas, kadangi parduotuvės daugiausia priklausė Lenkam, o Lenkai su žydais visą laiką ten santykiai buvo labai sudėtingi, tai matote, prasideda, reiškia, Lenkų pogromai, būtent Lenkų pardavėjų, nes buvo manoma, kad žydai slepia paprasčiausiai maisto produktus, nes nežino, kaip čia dabar, kas čia bus, reiškia, ai, jūs čia slepiate, nu ir prasideda. Nu tai va, tai situacija iš tikrųjų būtų tokia komplikuota. Ir čia ne viskas aišku. Aišku, čia iš karto pradėjo riedėti maisto, lietukė, vat, pieno centro, reiškia, sunkvežimiai, tos parduotuvės po truputėlį pildėsi, bet žmonių masės buvo didelės. Ir vat, vėlgi, jeigu tikėti, ką rašo Jusufas Mackevičius toj knygoje, o turbūt reikėtų tikėti, ką jisai rašo, tai tiesiog prie tų parduotuvių ten prasideda muštynės, kažkokia ten, nu, tokios surūtės. Tai lietuvių policininkai tenai, kaip jis rašo, reiškia, lazdom tiesindavo tas eilės. Bet vėlgi, va čia antroji banga prasidės su lietuvių kalbos įvesdinėjimu, reiškia, Vilniuje. Ir kaip Mackevičius, reiškia, rašo, kad ištiesina tas, reiškia, lazdom tas, reiškia, linijas prie tų parduotuvių. Bet jeigu tu moki kalbėti lietuviškai, arba ateina lietuvis, jisai parduotuvė gali įeiti, nu, be eilės. Ir automatiškai prasideda tokie dalykai, kurie iš tikrųjų lietuvių santykiams nepadėjo. Dabar, čia vėlgi, didelis pliusas, kad lietuviai labai gerų, reiškia, nu, labai palankių santykių pradėjo keisti zlotus į litus, nors zlotas iš tikrųjų neturėjo vertės, nes čia buvo, nu, čia buvo ekonominė visiška krizė Vilniuje. Bet čia dar tik tai yra pati pradžia, čia viskas kartu, reiškia, ir už tai, vat, matote, lapkričio 2 dieną prie Rasų kapinių, ai, tarp kitko, aš ten turbūt supainioju, nepakomentavau, kad šitoj vat vietoj, kur mes matėme, va čia vat, prie Rasų, va šitą vat skaidrę, tai čia nėra 39 metai. Paprasčiausiai neradau tokios, reiškia, skaidrės. Čia yra 35 metai, kada būtent perlaidoma Pilsudskio širdis. Bet aš šitą skaidrę įdėjau dėl to, kad pamatytume vat, visus tos, reiškia, pakrašius, tos kalnelius rasų tų kapinių. Ir pamatytume, nu, kas Vilniaus Lenkam buvo Pilsudskis. Ir ant kiek ta vis tik tai lenkiška ta atmosfera, ta dvasia, nu, Vilniui buvo stipri. Lygiai taip, kaip Kaune buvo labai stipri lietuviška dvasia. Nes, nu, čia mes gyvenam tą laikotarpį jau nuo 19 pabaigos, kada iš tikrųjų tas nacionalizmas visur yra labai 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 stiprus.
Ir turbūt yra tas laikotarpis, kada dar tą nacionalizmą galima galbūt ir traktuoti kaip labai pozityvų, nes aplinky, reiškia, tos reiškia, kažkokios nacionalinės valstybės formuojasi ir vienėsi. Tai jo, tai va, aš tiesiog užmiršau pakomentuoti, kad tas skaidriai yra ne 39 metų. Gerai, dabar tos pasimečiau, kuriuo švietoj sustojame. Ai, tai va, šioje vietoje, reiškia, buvom, kada prie rasų kapinių va, susirenka tokia, nu, pakankamai didelė minė, nepatenkintų, aišku, nu ir patys drąsiausiai, jie eina link aušros vartų. Jie eina protestuodami, dainuodami patriotinės dainas su lozogais, reiškia, prie aušros vartų pasitinka jos, aišku, raitoji policija lietuvių. Nu ir ten kažkokia tai vyksta, reiškia, liepės ten skirstytis, neįsiskirsto, nu ir tada jėga paprasčiausia raitoji policija Lenkus pradeda vaikyti ir išvaiko. Dabar lapkričio... Ai, va, lapkričio, kur tada lapkričio trečią dieną gino? Lapkričio trečią dieną vėl išeina, reiškia, tas, nu, pakankamai dėlės masės žmonių, reiškia, į miestą. Noriu, tas, reiškia, komendantas Kaunas supranta, kad, nu, situacija darosi labai grėsminga. Ir jisai kreipiasi, kaip matote, į sovietų kariuomenę, į tą garnizoną, kuris buvo šalia Vilniaus. Ir sovietų kariuomenė Vilniui pravažiuoja, tai nieko nedaro. Jie pravažiuoja per miestą su sovietiniais tankais. Ir turbūt to užtenka, kad vietinė, reiškia, ta, nu, publika nusiramintų, nes turbūt, nu, pasiunčiama žinutė, kad sovietai remia lietuvius tie, kurie dabar atėjo. Ir ta prasme, nu, tiesiog buvo ištransliuota labai aiškiai žinutė, kad sovietai palaikys, vat, būtent lietuvių valdžią. Ir už tai, ko lietuvių labai bijo lapkričio 11 dienos, nes ten kaip tai buvo Lenkijos nepriklausomės diena, kad ten prasidės. Vat, visi laukia lapkričio 11 dienos, bet nieko neįvyko. Nieko nevyko, tai va dabar, kada, nu, vėlgi, ruošiuosi iš tai paskaitai, ten skaitinėjau kažkus tai straipsnius, tai kai kur rašo, kad čia dėl to, kad lietuvių policija pakankamai griežtai vadovaujama to Prano Kauno pulkininko pačioj pradžioje elgėsi, nu, ir ta prasme, Lenkai suprato, kad turi reikalus tokia kieta ranka, kiti sako, ne viskas čia taip paprasta, nes ir Lenkų visuomenės atveikėjai, kurie pradėjo, reiškia, aktyviau reikštis ir kad, žodžiu, raginti, kad čia nereikia kelti kažkokių tai maištų, reiškia, kad truputėlį reikia nusiraminti. Tai va, tai situacija yra tokia. Bet kuriuo atveju, lapkričio 16 dieną, kaip matote, prezidento aktu Vilniaus krašte buvo paskelbtas valstybinis gynimo metas, ką reiškia karinis stovis. Ką reiškia karinis stovis? Karinis stovis reiškia, kad, reiškia, galimi, reiškia, karo lauko teismai ir galimas mirties bausmės. Ir jos iš tikrųjų buvo vykdomos. Nu, ta prasme, kitaip matosi, ta sureguliuota situacija buvo, nebuvo ta paprasta. Nes tas nacionalizmas, jis iš tikrųjų buvo stiprus. Nu, tai va, tai dabar, va čia va tas Ramackevičiaus ta knyga Tiesa akių nebado. Tai dabar, ką jisai rašo, kad antroji ta nepasitenkinimo banga, jinai prasideda su tokiu labai greitu ir labai radikaliu Vilniaus ir Vilniaus krašto, reiškia, to lietuvinimu. Ir va šitoje vietoje tiesiog parašiau tos skaičius, kodėl tai sukėlė tokią, nu, tokią reakciją, todėl kad, nu, Vilniuje vis tik tai yra 200 tūkstančių gyventojų, taip, lietuviškai kalba, nu, mažiau negu 2 procentai, tai labai nedidelis skaičius, taip, plus prasidėjus antram pasauliniam karui dar plūstelio 25 tūkstančiai tų pabėgėlių, aišku, tie pabėgėliai pagrindė yra Lenkai ir Žydai, tai miestas yra toks, ir kai tu pradedi daryti tokius labai greitus sprendimus, o tie sprendimai tai buvo, nu, tokie, bet jie visi tais laikais darė labai panašiai. Bet visi skubėjo tą nacionalinį klausimą, reiškia, spręsti. Tai aišku, matote, reiškia, gatvių pavadinimai, lietuviškos lentelės, lietuvinimai turi, reiškia, nu, aš dabar čia cituoju, reiškia, iš Mackevičiaus tos knygos, reiškia, čia Černoj Bor, reiškia, patampa juočiliais, Lenkai nesupranta, kas tie juočiliai, keičiamos iškabos, keičiamos reklamos, iškabose, ten reklamose ar ten įmonių ar parduotuvių savininkai turi lietuvinti savo pavardes. Nu, toks, va, labai greitas. Lenkai kažką panašaus darė, bet tai, kad tas vyko labai, labai greitai. Tas vyksta labai, labai greitai. Dabar dar vienas toksai momentas, va, kur irgi suradau, tai yra toks būt svarbus momentas. Nepasakysiu protingai, tiesiog perskaitysiu, kas čia parašyta, kad dėl Vilniaus krašte įsigaliojusios Lietuvos teisės autonomiškai neveikiančiomis tapo visos lenkiškos įstaigos ir dėl to masiškai buvo atleidžiami jų tarnautojai. Nu, ta prasme, valstybinės įstaigos turi būti lietuviškos.
ir automatiškai atlyginimai. Tai vat, kas buvo labai greitai perkelta iš Kauno, tai vat, kaip matote, finansų ministerija, žemės ūkio ministerija, švietimo, vidaus reikalų ministerija, sveikatos ministerija, reiškia, kėlėsi kitos valstybinės įstaigos, reiškia, taip toliau. Ir labai daug žmonių neteko darbo. Ir visa tai vyksta vienu metu. Čia dar maisto problema neįspręsta, reiškia, vat, viskas vienu tas kunkuliuotas, visas tas kamuolys. Ir kaip matote, reiškia, 2400 lenkų geležinkelininkų netenka, reiškia, ir policininkai netenka darbo. Tai, reiškia, nepasitenkinimas yra pakankamai didelis. Dabar uždarius tas lenkiškas įstaigas, tai vat, darbo neteko, matote, arti 16 tūkstančių žmonių ir tai buvo pagrindė vyrai. Nes vyrai išlaikydavo šeimas, tai dabar jeigu pasižiūrėti, reiškia, kad tos šeimos ten buvo ne po vieną, ne po du vaikus, kaip šiais laikais, tai iš esmės tai plius minus istorikai skaičiuoja, kad vat, kažkur tai pragyvenimo šaltinį prarado nuo 40 iki 60 tūkstančių asmenų. Tai, nu, tai nėra paprasta. Tai nėra paprasta. Tai vat, tais, vat, dabar tais metais, vat, mes dabar viską, dabar mes šnekam vėl, mes šnekam apie 39 metų spalio pabaigą, ir kalbam iki vat, 400 metų, kol bus aiškia ta okupacija sovietinė. Tai vat, ta žiema buvo žiauri. Tai vat, 12 tūkstančių asmenų tiesiog neįstengė užsimokėti už būtą, už nuomą. 63 tūkstančiai buvo šelpiami maistu, 47 tūkstančiai buvo šelpiami drabužiais, reiškia. Ir šitoje vietoje irgi, vat, ką Mackevičius rašo, vat, nu nežinau, tiesiog cituoju iš tos knygos, negirdėjau, kad ta knyga būtų paneigta, tą, ką Mackevičius reiškia rašė, bet ką lietuviai pradeda nu, daryti galbūt truputėlį taip bjaurokai, kad jie pradeda demonstruoti savo lietuviškumą ir jie pradeda rengtis tautiniais drabužiais. Ir jie vat, šeštadienį, sekmadienį išeina į gatvę tautiškai apsirengę, aišku, policija juos palaiko, jie puikiai supranta, kad jie yra dabar toji stiprioji pusė ir tą lietuviškumą demonstruoti. Vat, ką Mackevičius sako, kas yra šlikštu, kad vieni yra nusėdi visiškoj dobėjai, o kiti, reiškia, vat, tie, vat, kurie ateina ir kurie galbūt kažkaip tai galėtų suprasti, amortizuoti, bet jie negali amortizuoti, nes jie negali amortizuoti, jie 19 metų, žinau, jie amortizavo, jam 19 metų buvo blogai, kai jie gyveno, reiškia, toj Kauno Lietuvoje. Dabar vėl prasideda su mokyklom. Reiškia, vėlgi čia truputėlį reikia orientuotis, reiškia, tose datose, bet taip, nu, vat, kaip sakėm, lapkričio pradžioje prasideda, Lietuva pradeda valdyti šitą Vilniaus miestą, tai matote, pradeda atleisdinėti iš mokyklų direktorius, vedėjus, o 21 dieną išleidžia pradžios mokyklų įstatymą ir įtvirtina pradžios mokyklose lietuvių kalbą, kur lenkai, nors suprantu, dar rusų kalba, lenkų kalba, dar kažkas, tai, nu, dar kažkas tai, ten trešdalis tų slaviškų šaknų, čia dabar ta lietuvių kalba, kuri tokia, nu, kosmosas visiškai, ne, tai 583 mokytojai yra atleisti. Teismuose irgi vedama lietuvių kalba. Niekas tos lietuvių kalbos nesupranta, nu, mažai kas tą lietuvių kalbą supranta, jo, atleisti 425 teismų darbuotojai. Gruodžio 13 dieną, jeigu aš neklystu, paskelbiama, kad Stepono Batoro universitetas turi dirbti pagal, dabar žodį pamečiau, pagal Vilniaus universiteto, nu, pagal žodį nerandūriškė, pagal Vilniaus universiteto tvarką. Ta prasme, Stepono Batoro universitete turi būti vesta lietuvių kalba. Aišku, nesąmonė, niekas ten dirbti negali lietuvių kalboj. Tai, kaip matote, o Stepono Batoro universitete tuo metu studijuoja kažkur nuo 5 iki 600 tūkstančių studentų. Tai 788, reiškia, beveik 800 profesorių, dėstytojų, tarnautojų, reiškia, iš universiteto yra atleidžiami. Ir visa tai vyksta labai labai greitai. Ne? Tai vėlgi čia pamėgina kažką tai padaryti, gruodžio 15 dieną, kaip mato 12 valandą, universiteto salėje įvyko Lenkų studentų mitingas, 16 dieną Jonų bažnyčioje į pamaldą susirinko visa profesūra ir apie 2000 studentų, nu, bet nieko negelbėjo. Į Vilnių buvo perkelti, į Vilnių iš Kauno buvo perkelti humanitariniai fakultetai, socialinių mokslo fakultetai, teisės fakultetas. Ir čia atvažiuoja, reiškia, nu, dirbti. Dabar pavasario semestrą lietuviškame universitete, nes dėstumą lietuviškai, reiškia, baigė 1004 studentai, iš jų 80 buvo lietuviai. Nu, ta prasme, iš vatų 5-6 tūkstančių lenkų studentų studijas lietuviškame universitete pabaigė tik tai 200. Sausio mėnesį ten pradėjo kelti studentus iš bendrabučių, nenorėjo keltis iš bendrabučių, jos išgrūdo į Žagarę, nes Žagarėje buvo stovyklos pabėgėliam, karo pabėgėliam.
Tai tuos studentus ten per kelis kartus, reiškia, ir sausio mėnesį kėlė, reiškia, ir po to kovo mėnesį. Žodžiu, situacija tokia. Man kas šitoje vietoje įdomu, ko man visiškai neužtenka, nu, aš nežinau, neturiu žinių, neturiu išsilavinimo, čia galbūt reikėtų kažkas tai, kas literatūrą gerai išmano, lietuvių istoriją išmano, kad į Vilnių, į va šitą vat katilą, Mykolas Biržiška patampa jau to lietuviško universiteto rektoriumi. Atvažiuoja dirbti tokie mūsų intelektualai kaip Krėvė, kaip Sruoga, kaip Putinas. Ir akivaizdu, kad jie negali nematyti šitos situacijos. Čia viskas yra, nu čia taip kunkuliuoja, čia tai viskas verčiasi. Tai vat man tiesiog vat, taip labai taip, to iš tokios kažkokios tokios žmogiškos pozicijos, vat kaip jie reagavo, tie vat intelektualai, vat tokie vat Putino lygio, vat į tą situaciją, kuri ten dėjosi. Kai jiem reikėjo, vat čia, vat būtent įsteigtą lietuvišką universitetą. Nu čia įdomu. Bet čia reikėtų, kad kas nors aiškia, iš tų žmonių biografijas arba literatūrą arba universiteto istoriją išmanočių, kad galėtų pakomentuoti. Aš cituoju tą Mackevičių, kuris rašo, kalba privaloma lietuvių kalba, to jau pats sukūrė prarają, o po to sekusios politinės represijos galutinai išsklaidė iliuziją įmanoma susitaikyti. Nu, tarp lietuvių ir lenkų. Net miesto vežikams buvo duotas mėno laiko išmokti lietuvių kalbą, grasinant atimti vadėliojimo teisės. Tai aš įsivaizduoju dabar, lenkų lietuvių kalba, nu kosmosas dabar, čia iš vis yra nesąmonė. Iš vieno, citatas iš knygos, reiškia, iš vieno vežiko išgirdau tą puikią sentenciją, vaizdžiai palyginančią dvi okupacijas po Lenkijos žlugimo. Vežikas sako, Sovietijoje gyventi galima, tik gyvenimo ten nėra. O Lietuvoje gyvenimas yra, nes Lietuva pakankamai turtinga, bet gyventi neįmanoma. O tai yra problemytė tokia. Bet dabar vėlgi, kai vat aš nu, dabar mėginu tas savo paruoštas skaidres komentuoti, tai čia vėlgi neužmirškime, ką mes čia mėginame išsiaiškinti. Tai mes norime išsiaiškinti, kur čia tas šuo pakastas, kodėl čia tokie sudėtingi santykiai tarptų lietuvių ir lenkų susiformavo. Kaip jie formavosi, kaip jie čia plėtojosi. Tai vat situacija yra tokia, situacija yra sudėtinga. Dabar didelė dalis universiteto, reiškia, dėstų atleista, atleisti intelektualai, yra didelis nepasitenkinimas, aišku, kad kyla pasipriešinimo banga. Ir būtent intelektualai, vat išsilavinę žmonės, jie įsijungia į pogrindžio veiklą. Ir prasideda, reiškia, tokia organizuota pasipriešinimo, reiškia, lietuvių valdžiai veikla. Ir va, suorganizuojamas toksai ginkluotos kovos sąjungos, reiškia, štabas. Ir jisai kaip tik pradeda, reiškia, pogrindinę veiklą visą koordinuoti. Tik tai šitoje vietoje galbūt reikia pasakyti tokį dalyką, kad situacija buvo sudėtinga, bet ją vėlgi, kada buvo pirmoji sovietų okupacija, išsprendė sovietai. Jie atėjo ir didelę dalį vat, viso šito, reiškia, pogrindžio, reiškia, paprasčiausiai susėmė. Nu, tasme, sovietai elgdavosi pakankamai griežtai. Tai vat jie, ir už tai, sakykime, vat kada, jau čia aš truputėlį į priekį užbėgu, šiandien mes apie tai nekalbėsime, kada prasidėjo ta nacio okupacija, tai vat nacio okupacijos pačioj pradžioj lenkų pogrindis buvo žiauriai silpnas. Nes paprasčiausiai sovietai sugebėjo vat, per tos pusę metų išvalyti, nu, pakankamai stipriai išvalyti. Ir lenkam ten prireikė poros metų, kol jie vėl truputėlį užsiaugino tos raumenys, ir ten po to nuo 43 metų ten armija Krajova prasidėjo dar viena banga, reiškia, tų konfliktų, reiškia, su lietuviais. Dabar, kadangi santykiai tokie, kokie yra, tai vat kažkur tai jau gruodžio mėnesį labai nu, stipriai padidėjo, reiškia, nusikalstamumas. Tai buvo iki sausio mėnesio Vilniuje, Vilniaus krašte, reiškia, užregistruota 1800 sunkių nusikaltimų. Reiškia, lietuviai užregistruoja 6 lenkų organizuoto pasipriešinimo žydinius. 6. Nu, ta prasme, užsisuka mašina. Buvo nužudyti keli policininkai. Tai vat, kada aš praeitą kartą jums tą paskaitą skaičiau, tai kaip tik vat, po šitų policininkų laidotuvių prasidėjo pogromas. Kada lietuviai studentai ėjo, daužė vitrinas, įsiveržė, reiškia, į spektaklį, sustabdė spektaklį. Nu, žodžiu, tokie dalykai. Nu, žodžiu, čia kaip sakyti, nu, ten jau kaip prasideda ta visa košė, ten šikrų ten surasti, kas kur ten, kas pirmas, kas antras, yra praktiškai neįmanoma. Ten pradeda vieni kitiem keršyti. Dar viena problema, kad kai sovietai atėjo į tą Lenkų Vilnių, aš jau dabar kalbu apie
39 metų rugsėjo 18-19 dieną, nu, kada vokiečiai puolė rugsėjo 1 dieną, o lenkai puolė rugsėjo 17 dieną, tai jie atleido iš kalėjimų kalinius. Nes, nu, atseit, čia labai dažnai tai būna ryšio, o kas ten tose kalėjimuose sėdi? Nu, tai gal tokie, labiau tokie bolševikuojantis ar dar kažkokie tokie, paėmė ir paleidė visus. Tai va šitie, vat vėlgi, jie šitoje situacijoje, kur tokia buvo nevaldoma situacija, jie pradeda veikti. Tai, žodžiu, jos išgaudyti buvo labai sudėtinga, nes vėlgi, bylos buvo sunaikintos, reiškia, nu, tokias lietuvių policija, reiškia, situacija iš tikrųjų buvo labai labai sudėtinga. Tai ką padaro lietuviai? Aišku, įveda komendanto valandą. Prie tiltų, kaip matote, didesnių gatvių, sankryžose, įvažiavimuose į miestą stovi lietuvių kareiviai su užtaisytais šautuvais, taip kaip Mackevičius rašo. Pradėtos vykdyti mirties bausmės. Tai vat, nes ta, reiškia, karo padėtis leidžia tos dalykus daryti. Tai vat, 9 kriminaliniai nusikaltėliai yra sušaudomi. Tai kaip Mackevičius savo knygoje, reiškia, rašo, kad suėmimai, vis nauji suėmimai, kratos, kalėjimuose sėdėjo 14-mečiai, 15-mečiai vaikai, žinoma, apie tai nebuvo galima rašyti. Tai vėlgi, iš tos citatos galbūt galima taip, iš citatos galima taip pajausti, kad ten tik tai paaugliai sėdėjo. Ne, ten turbūt ne paaugliai sėdėjo, bet ten tie paaugliai, aš taip įsivaizduoju, ten galėjo ten ir pakankamai aktyviai dalyvauti 14, 15, 16 metų. Tai, bet kai tą paauglį paima į kalėjimą, automatiškai vėlgi bangos, purslai, emocijos ir taip toliau, taip toliau. Nu, žodžiu, situacija tokia, sudėtingai valdoma situacija. Dabar, kai situacija sudėtingai valdoma, tai, nu, mūsų policijos, reiškia, ir lietuvių požiūris į lenkus irgi radikalizuojasi. Tai va dabar čia cituoju, reiškia, tą Praną Kauną, karo komendantą, kuris rašo čia, čia jisai rašo Vilniaus rinktinės vadui, raportuoja, iš raporto. Čia, reiškia, Vilniuje turėtų pasireikšti griežta ranka, šalinant jų vadus, pakeičiant juos mūsų protingais vadais. Nereikėtų vengti koncentracijos stovyklų, dėja jų vis dar nėra, kur galėtų tilpti lenkų politikai arba nenoromos. Šiaip dėl koncentracijos stovyklų čia reikia žinoti, kad Smetonos laikais veikia. Vienu metu, nors ne iš viso turbūt veikia kokios 3 koncentracijos stovyklos. Vienu metu ne visos 3 veikia. Va. Dabar kaip rašo vienintelis lietuviškas Vilniaus dienraštis Vilniaus balsas. Bet kokie bendradarbiavimo ryšiai nutraukti. Nu, nes lenkai prasida. Va taip va. Jūsų kontroliuoti neįmanoma. Dėl to lenkų tautinė mažuma ten nesitiki nuo dabar jokios nuoširdžios visuomeninės atjautos, gailestingumo, dosnumo ir jokių kitų moralinių dovanų. Čia dabar paryškinau savo. Lietuvių visuomenė lenkų tautinės mažumos atžvilgių turi būti griežta, bekompromisiška, negailestinga ir šalta. Nes ta mažuma tik šito iš lietuvių tautos nusipelnė. Dabar vėlgi, kaip skamba žodis mažuma, tai Lietuvos kontekste tai yra mažuma, Vilniaus krašto kontekste tai nėra mažuma. Dabar, kas dar labai stipriai nervina, ką Mackevičius savo toj knygoje rašo, kad lietuvių policijos, reiškia, ir vat, policijos, reiškia, karininkų, reiškia, santykis su sovietų armija ir, reiškia, buvo, nes vis tiek, tai to garnizono kareiviai kartais šia Vilniui pasirodydavo. Tai kai Mackevičius, reiškia, rašo, kad jiem buvo lankstomas, tu tiesiog matydavai, kaip tas, reiškia, lietuvių policininkas, kaip jis rašo baltom pirštinėm, jis vienaip elgdavosi su lenku ir jisai iš principo nekalbėdavo lenkiškai, nors kartais kai kurie ir mokėjo lenkų kalbą, reiškia, ir visai kitaip buvo elgiamas, reiškia, su sovietų karininkėje. Dabar vasario 16 dieną, kada jau vasario 16 mūsų ta šventė, jinai buvo švenčiama, buvo karinis paradas ir vėlgi Molotovas pasveikina su nepriklausomybė lietuvius. Prezidentūros, va ten, kur mūsų dabar prezidentūra rūmose suorganizuojamas didelis balius, Maskevis susirašo, reiškia, kaip, nu, kaip ten sovietų karininkai ateina, kaip rūbininkai pagarbiai nurenginėja sovietinius karininkus. Iš lenkų ten tik tai vienas veikėjas ateina, niekas daugiau neateina. Nu, ta prasme, lenkai mato tą tokią, nu, tokią dviveidystę, kada jie mato, kad iš tikrųjų tie lietuviai, nu, toks vyksta nuolankesnis elgesys, reiškia, su raudonosios kariuomenės karininkais. Dabar jau truputėlį kalbėjau su ta bažnyčia. Vat bažnyčia buvo sunkiau paimti, nes bažnyčia, kaip, reiškia, jinai, nu,
jinai klauso tik tai Vatikano ir bažnyčia labai ilgai priešinasi, kad įsileistų šitas lietuviškas, reiškia, pamaldas. Tai vat, matote, gruodžio tik trečią dieną, iš esmės jau po gero mėnesio jaunų bažnyčioje buvo leistos iš kitos lietuvių pamaldos. O katedroje, matote, pamaldos, reiškia, atsiranda lietuvių tik tai gegužės 18 dieną. Reiškia, labai ilgai pamaldų nebuvo ir tos pamaldos atsiranda vat, Šventos Dvasios bažnyčioje, Jokūbo bažnyčioje, bet kas būdavo? Būdavo taip, kad kadangi dar kitos jaunų bažnyčios, kadangi nėra lietuviškų pamaldų, tai lietuvaičiai su savo kartais net tautiniais drabužiais nueina į bažnyčią ir ten prasideda susistumdymai, toje pačioje bažnyčioje, kažkokie tai konfliktai, rėkimai. Tai dabar, kaip, reiškia, kaip Mackevičius sako, bažnyčiai kalėsi tėvai, o kiemuose kalėsi vaikai. Tai aš tos karus taip vaikų taip gerai įsivaizduoju, nes mūsų tas sovietmečių tai lygiai taip pat rajonas prieš rajoną, pagaliai lazdo sakmenis, reiškia, tai aišku, pas mus ten netautinių pagrindų, reiškia, būdavo, bet tokia situacija buvo tokia. Lenkai per pamaldas pradeda tiesiog, nu, kaip susiformuoja tradicija, kaip pasipriešinimo turbūt tradicija, jie pradeda dainuoti va šitą giesmę, Dieve saugok Lenkiją, giesmė yra labai sena, ir aš ten net pasitikrinau, kas šitą per giesmė, tai ta giesmė dainuodavo per 830 metų sukilimą, sukilėliai. Ir jie dainuodavo būtent kaip anticarinė giesmė. Sukilėliai dainuodavo ir per 863 metų sukilimą. Tik tai situacija ta, kad tada ir tie senlietuviai, nu, kaip šitas Tomas Venslovas vadino jo, senlietuviai, kurie buvo lietuviai, bet kalbėjo lenkiškai, ir lenkai, jie kovojo prieš carinę Rusiją. Dabar gavosi, kad viskas atskilo, taip? Reiškia, sen lietuviai dabar patampa lietuvių priešais. Nu, tai va ta giesmė buvo gėdama. Dabar su ta katedra, kaip įdomi, aš kiek čia savo pasirašiau klaustukus, padėjau, kad iš principo katedra, jinaigi, kai Stuoka Gucevičius mirė, o Stuoka Gucevičius mirė 1798, 2 metai iki 800 metų, tai katedra dar nebuvo baigta rekonstruoti ir šitų skulptūrų, tų frontono tų skulptūrų, jų nebuvo. Ir, reiškia, Jelskis jų dar pastatęs nebuvo. Ir po to katedros rekonstrukciją finansavo jau caras. Ir caras ten davė pakankamai didelį pinigų sumą. Ir kada buvo planuojama, reiškia, čia galima pastatyti, toks metas, tą skulptūrą statom, nestatom, tai va dabar vėlgi toks interpretacinis toksai ginčas, reiškia, bet caras leido. Ir caras leido va, būtent pastatyti, kad čia būtų Stanislavas, kuris simbolizuoja, reiškia, Lenkiją. Čia Kazimieras, kuris simbolizuoja Lietuvą, nu Lietuvos, reiškia, globėjas, o čia Elena, kuri yra Rusijos, reiškia, nu tokia šventoji globėja. Ir iš esmės taip gaunasi, kad liktai Elena kaip yra Aleksandro, šitą, atsiprašau, imperatoriaus Konstantino, kuris paskelbė Romos imperijoje krikščionybę oficialiai religiją, pirmasis Romos imperatorius, ir jinai jo yra motina, nu ir ten pagal visą tą, reiškia, pasakojimą, jinai kaip tik, reiškia, atgabena nuo Golgotos kalno va šitą vat kryžių. Tai vat, lygtai kaip ir iš vienos pusės galima traktuoti, kad čia yra kaip ir, nu, sakykime taip, šventoji Elena pagimdusi imperatorių, kuris paskelbė krikščionybę oficialią religiją, nu, kaip ir krikščionybės tokia pagimdytoja, sakykime taip, labai simboliškai. Ir tada čia labai gražiai įsipaišo Lenkija ir įsipaišo Lietuva, bet greičiausiai, kad leido dėl to, kad čia labai gražiai įsipaišo Rusija, įsipaišo Lenkija, ir įsipaišo Lietuva. Bet kuriuo atveju, kažkada tai buvo toksai, nu, toks darinys, toks abiejų tautų respublika. Ir dabar tas darinys, matote, suskyla, Lenkai dainuoja, sen lietuviai Lenkai dainuoja, reiškia, Lenkija, Dieve gelbėk Lenkiją. Trečioji banga, kaip Mackevičius rašo, prasideda tada, kada lietuviam reikia kažkaip tai atsikratyti tos visuomenės dalies, kuri, vat, jau po to, kai Vilnius buvo aneksuotas ir kada mes sakėm, kada Lenkai mėgino stiprinti šią lenkiškumą ir siuntė iš Lenkijos šią, nu, tarpsme, tarnautus įvairiausius, reikėjo vat, šitą vat, visą, nu, tokio atėjūnus, kaip jie vadino, reiškia, lietuviai, juos kažkaip tai reikėjo čia išfiltruoti. Ir vat kaip dabar reikėjo padaryti? Nu, tai vat, jie sugalvojo tokį įstatymą, kad jeigu tu nebuvai Vilniuje registruotas, atsiprašau, paspaudžiu ne tą mygtuką, va. Jeigu tu nebuvai Vilniuje, reiškia, registruotas 20 metais, rugpjūčio 6 dieną, o tai yra tas laikotarpis, kai dar labai trumpai Vilnius priklausė lietuviams pagal, nu, pagal susitarimą su bolševikais.
Nors realiai, kaip mes sakėme, kad į Vilnių lietuviai galėjo įeiti tik rugpjūčio 26 dieną, bet jie vat pasiima šitą datą. Ir jeigu tu nebuvai registruotas šitą datą, tai viso gero, ta prasme, tu negalėjai gauti Lietuvos pilietybės. Tu buvai traktuojamas kaip karo pabėgėlis. Dabar Maskevičius sako, kodėl jie tai padarė, dėl to, kad, nu, pirmas momentas, kad daug Lenkų buvo Vilniaus Lenkų, Vilniaus krašto Lenkų, tarnavo kariuomeniai. Ir jie buvo tose mūšiuose, reiškia, su bolševikais. Kitas dalykas, kodėl šitie dalykai, reiškia, nu, taip labai stipriai sunervino, todėl kad pagal tarptautinę teisę dažniausiai būdavo kaip, nu, ten 8 metai, 10 metų, 12 metų, tu pragyveni kažkokioj tai šaly ir tu gauni pilietybę. Tuo tarpu čia jau buvo praėję nuo 20 metų, mes kalbam dabar apie 400 metus, apie 400 metų kovo mėnesį, jau 20 metų. Nu, kitaip tariant, reikėjo išfiltruoti. Dabar gavosi taip, situacija gavosi tokia, kad Vilniaus ir Vilniaus, nu, dieve, aš vis ne tą mygtuką paspaudžiau, noriu, kad šitą, kad apie 100 tūkstančių Vilniaus ir Vilniaus krašto gyventojų iš esmės prarado rezidavimo teisės. Dabar, kas jiems buvo pribuota? Va čia, vat, reiškia, skaitysiu. Ateivė be atskiro leidimo negalėjo keisti gyvenamos vietos, nes jie buvo traktuojami kaip karo pabėgėliai. Jiems buvo suvaržytos galimybės dirbti neleisti laisvai disponuoti asmeninio nekilnojimo turtu. Tokie asmenys negalėjo priklausyti jokiai organizacijai, neturėjo balsavimo teisės. Už prasižengimus galėjo būti tremiami iš Lietuvos. Nu tai va, turžiu, trečioji banga, bet šita banga sukelia tik tai nepasitenkinimą, bet jau kažkokių tokių, nu, tokių pasipriešinimo, kad jisai būtų kažkoks tai išvirtęs į kažkokius tai tokius masiniai jau nebebuvo. Nes akivaizdu, kad jau lietuvių policija situaciją valdė. Tai dabar jau visiškai baigiu, čia yra prieš paskutinę, reiškia, skaidrę, kad kai spalio, reiškia, 40 metų spalio 15 dieną, reiškia, ta prasideda pirmoji ta sovietų okupacija, tai ką aš jau kalbėjau, kad NKVD iš tikrųjų gerai stipriai pravalė Lenkų pogrindį, bet iš kitos pusės, ką padaro sovietai? Sovietai, va, visiems taip vadinam, reiškia, atėjūnam arba ateiviam, kaip juos vadino tarpukarį, jie suteikia pilietybę, sovietinę pilietybę. Taps, na, tu gali būti. Nu, toks truputėlį, lyg tai kaip ir tokia, nu, amortizuoja šiek tiek, ne? Tai sovietai lyg tai blogi, bet toksai, nu, padaro tokį gestą. Ką Mackevičius akcentuoja dar, reiškia, kad kai tik ateina sovietai, reiškia, birželio 15 dieną, kažkodėl tai lietuviai nustoja dėvėti tautinius drabužėlius. Iš karto pasikeičia elgesys. Nu, vat kažkaip ta raudonoji armija turėjo tą tokią savo jėgą. Nu, ir paskutinė tokia visiškai paradoksali skaidrė. Čia vėlgi, čia daugiau pasiėmiau iš Andžiaus Pukšto, iš tos, reiškia, iš katalogos parodos, iš parodos tos knygos katalogo. Jis rašo taip, kad, nu, čia kažkoks toks truputėlį pozityvo šitoj labai tokio liūdnoj istorijoje apie tos lietuvių lenkių santykius. Tai jis rašo, kad nepaisant visko, dėl vietinių ir karo pabėgėlių lenkų gausos, lenkiškas kultūrinis gyvenimas lietuvių valdomume Vilniuje klestėjo. Paradoksas, kodėl klestėjo? Dėl to, kad paprasčiausiai bėgdami, reiškia, iš tos Lenkijos, į Vilnių subėgo labai daug įvairiausių scenos žvaigždžių. Aktoriai, dainininkai, pianistai, reiškia. Ir gavosi toks paradoksas, lyg tai labai blogai, bet iš kitos pusės tas kultūrinis gyvenimas va, to momentu iš tikrųjų neužgesto ir kaip, reiškia, Andžiai Pukšto rašo, net klestėjo. Nu ir va, dar vieną tokią citatą išrinkau, kur toks irgi, nežinau, man toks kažkoks tai absurdo galbūt toksai momentas truputėlį yra, kad dabar atskaitysiu šitoje vietoje, besirutuliojantis lietuvių ir lenkų konfliktas ir įkaitusi miesto atmosfera negazdino tik lenkų ir žydų pabėgėlių iš nacijų žimtos vidurio Lietuvos. Nors jie jau buvo matę ir patyrę baisesnių dalykų, vis viena naiviai vylėsi, kad karo ir mirties mašina nepasieks šio miesto. Atrodė jis toli nuo konflikto židinių, ir gyvenimas čia provincialus, lėtas, saugus. Tai dabar ką aš čia pasakojau, pučiau burbulus, kad čia oi, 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 kai buvo, pasirodo Pukšto rašo, kad čia provincialus, lėtas ir saugus.